2011 m. poezijos pavasario šventė prasidėjo Seinų lietuvių Žiburio mokykloje. Tik suprasti aš negaliu, ką man reikia tik daugeliu, aš žiedai teprasme mano jaunystės dienų. Atvykusius svečius pasveikino ir apie mokyklos darbą bei jos pasiekimus papasakojo mokytoja Janina Macukonienė. Kiekvienais metais norėdami supažindinti mūsų gyvuoju žodžiu ir su lietuvių literatūra. Taip, kad aš manau, kad... Lyg laivai, lėtai meilės upe, plaukia stiprus jausmai, tu man esi per brangi, kaip galėčiau prarast visą tai, ką turi, bijau. Vinai, aguonos, grikiai ir labai ūsati vaikai. Tie svečiai garbingi, garsūs, iš laukų jie ir iš daržo. Bet nelaimė atsitiko, žvirblis attekė plėšikas. Reikia, ei, kaimynai, gelbėtis, kaip žinot. Pats pasislėpė po lapais, tūno ir iš baimės dreba, o pupa į kitą pusę. Bėga skuba net uždusus. Vaikai šlurkšt pagrumstais greit. Visada dėl tavęs bijau, tu jauti. Skris vis paukšti tolyn, ten, kur mano tėvynė, manęs nepamirš. Skris baltas paukšti tolyn, ten, kur mano gimtinė, mane prisimins. Už koncertą šventės svečiai atsidėkojo eilėraščių posmais. Vaikai grėbė šieną šūkom, vienas ėjo, du sugriuvo, dešiniai kairė užkliuvo, vienas šaukė, kitas mojo, kuosa šarka pabalnojo, pas dulėbą ūkum, pūkum, vaikai kūlė miežius pupom, kas kaip iš pypkės rūko garas, pasikinkė žąsį arė, susimazgė dvi rankovės, viena nešė, kita krovė, ūkum, pūkum. Eina vaivorykštis vaikas, pievai gėlių vainikus, gėlę bučiuoja drugelis, medų palietęs delnais, žemuogė šypsos prie kelio, tarsi svajokliai vaikai. Bet dabar Merkinės miškuose gyvenu ir lipdau. Lipdau ir degu lauke iškastoj krosnį, kur ir juoda keramika. Tai yra pats seniausias pasauly molio degimo būdas. Ir moliukas rudas, o kai išdegi, jis tampa juodu. Sustok vaikystės vasarą, šaukiu tave vardu, nereiks stebuklų pasakų, vaikystę dar pabūk. Sustok vaikystės vasarą, šaukiu tave vardu, nereiks stebuklų pasakų, vaikystę dar pabūk. Skleidžia srūta 3, bijūnas 2, slaptas kodas ar karių stovyklos. Nukraujuoja pasakos gėlių, kuriomis man atsidovanoji. Rožiai gal savęs labai gailu ir be garso sau narcizas groja. Šylis svajonių laikas, vasara pjauna rugius, pina vaivorykštis vaikas, pievai gėlių vainikus, skrieja sparnuotasis vėjas.
dyvini. Tai įlūksta, kipšas primetė kopūstų. Nepinčiukas, žemaitukas, kyšo galvos iš vandens, ežerinis laumių vėjas buvo rūstauti pradėjęs, lėkė švilpdamas virš lūksto, bet užkliuvo už akmens. Tai virš lūksto, debesėlių lopšį supa 66 laumės. Sustok vaikystės vasarą, šaukiu tave vardu. Nereiks stebuklų pasakų, vaikystė dar pabūk. Batai, kur mano žaisliukai pasprūko, atnešk juos greičiau prie puoduko. To mažo vaiduoklio nematėm, tik dieną ir naktį girdėjom, o šunys miestelio ir katės bijodavo eiti per gatvę, todėl patvariai slampinėjo. Todėl, jei pamatėte šunį, kuris paskui katiną bėga, tai lipkite beržo viršūnę, nes mažas vaiduoklis nemiega. Sustok vaikystės vasarą, šaukiu tave vardu. Nereiks stebuklų pasakų, vaikystė dar pabūk. Vėliau poetai nuskubėjo prie Antano Baranausko paminklo, kur padėjo gėlių, aplankė vyskupo kapą Seinų bazilikoje. Važiuodami į Punską, šventės dalyviai trumpam sustojo poeto Albino Žukausko tėviškėje Bubeliuose. Per brangi, kaip galėčiau prarast visą tai, ką turi, bijau. Visada dėl